Apie šią programėlę, apie kurią ką tik matėte reklamą, mes jau kalbame su Greta Šmit. Labą rytą, Greta. Labas rytas. Greta, išvysite šį šeštadienį Eurovizijos nacionalinėje atrankoje, ketvirtojoje nacionalinėje atrankoje. Greta, tai papasako, kaip tu net amerikiečius išmokė naudoti šią programėlę, kad jie balsuotų už tave? Nu, tai, kaip visi žino, yra ta programa Balsuok. Mano visi draugai turi Androidus ir iPhone'us ir tai aš juos išmokinau, kaip tą app įkelti į savo telefoną. Ir tai šeštadienį 2:00 Amerikoje, kaip pas mus bus 7:00, mano sesė kuria tokį baliuką ir jie visi balsuos. Kitaip tariant, praktiškai Amerikoje galim būti tikri, kad šeštadienį žiūrės Lietuvos televiziją. Taip, galim būti tikri. Greta, iš tiesų nepaslaptis, jog tu gyveni šiuo metu Jungtinėse Amerikos valstijose. Kasgi tave traukia jau antrus metus iš eilės važiuoti čia, išgyventi laiko juostų skirtumą, kelionę varginančią ir dar gal ir kažkokios kritikos čia gauti ir streso dozę ir vis tiek bandyti dalyvauti Eurovizijoje ir galbūt ją laimėti? Yra vienas tik tai atsakymas, yra tėvynė. Mane traukia tėvynė. Nors gyvenu Amerikoje, aš visur prisistatau, kad aš esu lietuvė iš Lietuvos, tai ir grįžtu atgal į tėvynę. Aš manau, kad yra labai šaunu, kad Lietuvoje yra tiek daug talentingų, gabių žmonių ir manau, kad reikia atiduoti tą tėvynę, ką jinai tau davė. Kita vertus, Amerikos šou pasaulis, muzikinis pasaulis yra pavydėtinas, yra pavyzdinis mums visiems ir net ir Europoje, o ypač Lietuvoje mes tikrai galime ko pasimokyti iš tų šou ir tų spektaklių muzikinių, kurie daromi Amerikoje. Ar tu idėjų irgi prisigaudai Amerikoje ir čia ketini surengti tikrą kvapą gniaužiantį šou? Žinok, Eurovizija Lietuvoje yra, jisai yra nuostabus, jisai iš tikrųjų yra tokia, nu, deganti toks konkursas yra. Ir aš manau, kad tarp Amerikos ir Lietuvos šou biznio nėra labai daug skirtumų atlikėjui. Tiesiog reikia nusišypsoti, gerai pasirodyti, šauniai pasirodyti ir rezultatas bus tas pats. Trumpai apie tavo dainą, kurią netrukus išgirsime. Daina yra pavadinta The One. Jinai yra parašyta, mano parašyta, aš esu lietuvė, jinai parašyta apie mano lietuvišką meilę ir jums pristatysiu ją šiandieną. Ir klausome, dėkui tau, Greta, sėkmės šeštadienį. Teletiltas tarp Amerikos Lietuvos, mes irgi tave palaikysim, o šįryt klausomės. Ačiū jums. Oh, what was just a start? Into a need I won't take long.